vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki atvykę į Kauno Žalgirio areną, kurioje netrukus prasideda antrasis LKL pusfinalis. Kauno Žalgiris prieš Panevėžio Lietkabelį. Favoritai, aišku, šitoje serijoje bent visokių mačių buvo ir Lietkabelis pademonstravo, jog gali kautis prieš Kauno Žalgirį. Ar buvo dabar šitas epizodas? Na, kol kas kauniečiai bando viską versti iš po lentos. O čia brolis pataiko. Tas pražangas. Taip, ir jau trys komandinės Lietkabelio sąskaitoje. Ir čia atidaro Žalgirio taškų sąskaitą. Tima, viskas čia buvo padaryta gerai. Kol kas šiek tiek nervinė įtampa, galbūt. Spaudžia Jasaitis iš savo taško. Komanda išlaikė tą lygį ir komanda kaunasi kol kas 7 minutės. Vaitas, antrasis dėjimas iš viršaus. Dabar link varžovų krepšio. Mavra kažkodėl tai kamulio negavo. Duoti jiem kamulio, o čia... Pasimt to, kad Lietkabelis ir toliau neieško tokių avantiūrų. Ir nemeta iš toli. Bredonas Deivisas. Dėjas. Kaip bebūtų. Panevėžiečiai turi pozicinę ataką. Nereikėjo dešinę ranką dabar Lorenzo atakuo. Ten buvo tolimoji nuo Brendono Deiviso. Antrą kartą pučiamas yra Williams metimas. Yra visokių blokų. Šitas yra demoralizuojantis tikrai. Demoralizuojantis tikrai dėl to, kad greitesnis žaidėjas, į žaidėjas jaučiasi visiškai ramiai pabėgęs nuo aukštesnio savo varžovo. Priversti vytis. Varžovus Leonavičius judesyje pagavo dabar Valinską. Pagalba iš galinės linijos atėjo šiek tiek pavėluotai. Ulanovo atgal. Vėl Leonavičius. Progų metimui, bet ir vėl. Žanis Peineris. Žanis Peineris gali būti didelė problema. Pangosui galimybė išves savo ekipą į priekį, kurie jis pasinaudoja. Nu, aš sakyčiau, kad Lietkabelis galėjo bent jau tą pirmą rungtynių dalį laimėti. Ilgesnį laiką pirmaujantį komandą buvo šiandien panevėžiečiai. Rungtynės man tai labai yra intriguojantis ir aš galvoju, kad tai bus super mačas Klaipėdoje su fantastiška atmosfera. Penkete sužaidė mažiau nei 6 minutės. Spėjo pelnyti 2 taškus Lorenzo Williamsas. Rungtynės į Žalgirio pusę. Jėsas. 2-2. Brolis po lenta, brolis laisvas, netaikliai. Peineris kartoja alėjų. Kšyštofo metimas prieš 4 nepasinaudoja. Kauniečiai šiuo privalumu. Vasilija iki galo. Kontaktas buvo. Žus, servo, 2-3. Metas į varžovą. Spėjo atlik Žanis Peineris metimas. Žalgiris greitajame polime. Ulanovas iš viršaus. Kauniečiai pirmą kartą nuo mačo pradžios. Pagaliai liko nusiteikti. Ir maksimaliai gerai sužaisti dvikovą Panevėžyje, kur juos palaikys ir gali. Kamuolį liečia paskutinis. 14 sekundžių turi panevėžiečiai Ekselis Stepanas. Šiandien darbas padarytas. Liko tik tai formalumai. Skučio ketvirtasis taškas šiuose rungtynėse. Pavojo, kad net jeigu kokį nors patyrusį krepšininką, nežinau, kad ir tą patį Kevino Pangosą išleistų 48 minutę. Jam vis tiek reikėtų laikyti. Po daugiau, tačiau vienas laukia ne karys. Turbūt taip reiktų paaiškinti Lietkabelio žaidimą polime, įskyrus Peinerį. Daugiau nei vieno krepšininko pelniusio daugiau nei 10 taškų. Treneris ir kadaise buvęs jo auklėtinis Šarūnas Jasikevičius. Kranoksas savo kolegą šį vakarą išveda kauniečius į priekį serijoje iki 3 pergalių. LKL čempionai pirmauja 1-0.